Statistika rodo, kad lietuvių vykstančių į Baltarusiją ir Kaliningrado sritį ne tai, kad nemažėja, bet net daugėja. Nors šalies institucijos ir įspėja, kad tai nesaugu. Kas žmonės taip traukia autoritarinius kraštus? Negi taip rizikuojama vien dėl galimybės nusipirkti rusiškų antibiotikų? Plačiau mūsų reportaže. Sveiki, jūs žiūrite dzūkų žinias. O kokios gali būti žinios Dzūkijoje vidury vasaros? Žemogės sirpsta, karšta, taip ir norisi iššokti į snaigyną, ežerą, vandenį. Žodžiu, dzūkiška gerovė. Kur... Klausyk, Romai, klausyk, dar nepersijungiam į atostogų režimą. Gerai, dar šiandien mes dirbam, jeigu ką... Nu, tai tokiu oru net pasieniečiai nedirba. O, kad jau užsiminiau apie pasieniečius, tai varyk savo action ir varom. O, action! Labą dieną. Stabiliai daugėja Lietuvos gyventojų važinėjančių į Baltarusiją. Kas juos ten traukia? Apie tai ir noriu pakalbinti vieną tokį važinėtoją, savo kaimyną Alvydą. Sveikas, Romai. Sveikas. Labas. Labą dieną. Sveikas. Alvydas. Aš. Girdėjau, neseniai uošvį oficialiai tapai. Ačiū. Sveikinu. Ačiū. Tai norėjo apie Baltarusiją paklausinėti. Taip, norėjau paklausinėti. Ko tu ten važinėjai? Iškart pasakau, kad žinau tas rekomendacijas nevažiuoti. Girdėjau, skaičiau, esu informuotas. Bet negaliu kitaip. Tiesiog negaliu. Sako, kad į Baltarusiją žmonės važiuoja pigesnių vaistų, cigarečių ir dizelino. Pats visada toks sveikas atrodo ir žinau, kad nerūkai. Negi dizelio ten važiuoji. Romai, tu žinai, kas aš esu. Tu jie žiūrovams pasakyk, ką aš turiu aplink Veisiejus. Turi dvi kavinės ir vienoje beje labai skanus gedulingi pietus. Ačiū. Dar turi plastikinių lagų firmą ir autoservisą. Ir dar Lentvijoje neseniai su sūnum nusipirkom. Ai, nu taigi esi vienas turtingiausių žmonių apylinkėse. Esu. Nu tikrai ne iš tų žmonių esate, kurie ieško keliais centais pigesnių degalų. Tai aišku, kad ne degalų aš ten važiuoju. O tai ko? Iš kur Romai pas mane tos kavinės, kur skanus gedulingi pietai? Iš kur autoservisai, langų firma? Dabar į Lentvijoje nusipirkom. Nu tai pasakyk žiūrovom. Tikrai sakyti? Drąsiai, Romai, sakyk, senatis suėjusi. Žmonės kalba, kad anksčiau... Kontrabandą užsiminėjau. Buvo toks etapas, buvo. Paskui muitiniai dirbau, iki pamainos viršininką buvau pakėlęs. Tada derinau abu du darbus. O paskui mečiau tas abi veiklas. Ir legalizavausi normaliai, kaip visi žmonės, per kavines, langus ir taip toliau. Nu, bet tai kodėl į tą Baltarusiją važinėjai? O čia tai man yra, Romai, kaip laiko mašina. Nu, pažiūrėti, kokia buvo Lietuva prieš kelis dešimtmečius, kad būtų alternatyvi realybė, jei ne kovo 11-oji Europos Sąjunga ir šiandien erdvė? Ne. Aš taip nusikeliu į savo jaunystę. Kaip pats per sieną gerovę vežiodavau ir dabar vežu, bet tik tiek, kiek galima, nieko nepažeidinėju, bet slepiu mašinai. Muitinė klausia, kiek veži cigarečių, kiek alkoholio, sakau, nežinau. Ir tada jie ieško, skaičiuoja, tikrina. Bet niekada neviršį leistinos normos ribos? Ne, aš nepažeidėjęs. Man to reikia dėl jausmo, to jaudulio, nuo to adrenalino. Vėl pajaučiu gyvybę savo gyslose, nes peramu jau gyvenime, peramu. Čia man kaip kokia... Gal vidurio amžiaus krizė, nežinau, tik nematociklu aš pulsą pasikeliu. O kai muitininkai mano mašiną tai pradeda tikrinti, kada man tai adrenalinas, tai smagu. Tai čia toks kaip hobis gaunasi, ar ne, važinėti į Baltarusiją? Jo. Taip, šilti prisiminimai, o jeigu dar... Eilės ant sienas, grįžtant į Lietuvą iš Baltarusijos, tai visai nuostabu. Labai primenu tuos laikus, kada
pats prekiaudavau vietas pardavinėdavau eilėje į Lenkiją. Buvo tokie laikai. Ir dabar dar aš sutinku bičiulius, su kuriais anksčiau ir vietas pardavinėdavom, ir prekes iš Lenkijos veždavom. Atsimenu, kaip trejus džinsus apsimaudavau, keturis mėgstinius ir tai per sieną. Visas sukaitis. Tai ir dabar sutinkat pažįstamų iš anų laikų? Sutinku. Pasienį nuolat. Vieną sutikau, su kuriuo susipažinom ilgoje eilėje prie Jugoslavijos, Čekoslovakijos sienos. Jis tada į Lietuvą vežė 100 padirbtų Rolexų. Dabar žiūriu, kaip stovi eilė iš Baltarusijos su 3 pakeliais cigarečių. Nori grįžti į Lietuvą. Irgi tik tam, kad prisimintų senus laikus. Aišku, aišku. Iš tų važinėtojų į Baltarusiją pusė yra nostalgikai. Važiuoja ne vaistų, o emocijų. Kaip tik šiandien ruošiuos vėl palėkti. Nori kartu? Į Baltarusiją? Oi ne, aš geriau į Lenkiją nuvažiuosiu. Lenkija nuobodu, Romok. Dabar per visą Europą gali važiuoti, o niekur net dokumentų nepaprašo parodyti. O va į Baltarusiją, tai visai kitas reikalas. Kartais net šunį atsiveda patikrinti, ką vežu. Faina. Tikrai nenori? Tikrai ne. Aš norėčiau. Rimtai? Nu tai varom tada. Varom, girdėjau, jau eilė formuojas ten, tai teks palukuriuoti. Gero kelio tada. Aš geriau čia šitoj geroviai pasilik. O, žemokis. Kur? Va ten, krūmuose. Aš persigalau, neįtum. Nu gerai, aš tai kaip jaunystė. Ratė labai mėgsta žemogės. Kur ta žemogės? Susipainiau, čia ne žemogės, iš toks tik tai boružė buvo. Aš jau nebeisiu atgal, pas ten nenoriu šitą, iš tikrųjų, ko aš čia dabar tik... Geriau į Lenkiją, Augustavą nuvažiuoji, tai ten... Man ten ko reikia, gerai. Nusiperki pigiai kokybį draugai.